Šiaulių klube papūtė itin reti permainų vėjai. Po 22 metų pasitraukė nuo pat komandos įkūrimo jai vadovavęs Adomas Klimavičius. Kas kolekcionuoja kažką, tai vimpiliukus, ženkliukus. Na, aš kolekcionavau krepšininkus. Žmona kantri, pati pedagogė, žino, ką reiškia dirbti pedagoginį darbą. Ten yra mokai, dar kartą mokai. Sūnus, kitų pažiūrų, jis labai gyvena krepšiniu. Baig tėtis, sako, tas visus darbus, sako, tu man kaip tėvukas yra, esi vyresnio amžiaus, sako, kiek čia belyko. Aš noriu tave matyti nesusinervinusi, nesubidom. Tu didelę šypsiną turėjai, mokėjai bendrauti, sako, aš nematau to. Visa šeima mūsų gyvena nuo ryto iki vakaro į šventą ir iš jokio be atostogo visus 12 mėnesių krepšinių. Ilgamečio Šiaulių vadovo indėlį įvertino ir įpėdinis. Naujojo klubo prezidentu tapęs Europos Eurolygos čempionas olimpinių žaidynių bronzos medalininkas Mindaugas Žukauskas. Buvo graži era, bronziniai metai. Mums Šiauliam tai kaip ir auksiniai metai. Taip kad manyčiau, kad Šiauliai visą laiką žibėjo, LKL užėmė visą laiką svarbų vaidmenį. Situacija, aišku, dabar nėra pati iš geriausių. Esmė, kad turim dabar atsispirs nuo žemės ir stengtis kilti viršų. Nesivežiu čia, mane paprašė, kad reikia ateiti kažkaip tai gelbėti klubą, nes nenori, kad krepšinis išnyktų. Aš nesu abejingas krepšiniui. Bus ilgas, vingiuotas ir status kelias, bet matykim visą laiką šviesą tunelio gale. Pagrindinės tikslas dabar žiūrint šiuo momentu, tai yra išlikti LKL'e. Kad išlikti LKL'e reikia nebūti paskutiniam, taip kad pradžiai stengsimės nebūti paskutiniam. O paskui, jeigu pateksim į play-offus, parodys savo dantis play-offus. Pasak Adomo Klimavičiaus, klubo situacija stabilizavosi. Darbuotojams, treneriams ir krepšininkams sumokėti atlyginimai už rugsėjo bei spalio mėnesius. Tikimasi, kad Mindaugas Žukauskas padės pritraukti ir komandai taip trūkstamų rėmėjų. Tai TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos outsideriams leistų tapti konkurencingesniems. Norėtume dasipildyti, nes turim realiai dabar, matot, svartojame aštuoniese, nes du žmonės yra traumuoti, tai turime 8 žaidėjus, tai reikia dar bent 2 žaidėjų. Į kurias pozicijas? Reikia didelio, o paskui galvosiu.